netradicinės vietos, bet netradiciniu metu startuoju su naujų vlogmas, jau 10. Tas startas, tai toks, sakyčiau, stipriai vėlyvas, nes yra be 15:12. Ir mes jau po pusryčiom, jau atsikėlė tikrai kuris laikas, aš išplaukau kalną indų. Ir kodėl aš labiausiai laukiu virtuvės pirmą aukštą, todėl, kad bus indaplovė, nes nebegaliu. Planam realiai dažniausiai Brigita ir aš. Ir esmė, kad nu, indų yra tikrai labai daug, nes mes gaminam, nu, realiai gaminam daug irgi. Ir mūsų daug, tai kažkas baisos yra. Iš tikrųjų, plauni, džiauti nelabai yra kur, tai reikia išploviai išvalyti, sudėlioti ir panašiai. Ir tas plovimas, atrodo, stovi valandą, net rezultatą nesimato, tai be proto laukiu virtuvės, nes, nu, jau labiau, kad bute mes indaplovę turėjom, tai persijungti čia ir tą plovimą nuolatinį, tai oi. Ir aišku, dar yra toksai, kad ryte pavalgai, ten aišku, nespėja susiplauti, tada ten, pavyzdžiui, per pietus kažkas pavalgo, vėlgi kažkas spėja, kažkas nespėja. Dažnai vakarienę nepadarom ir po visų vakarienių gaunasi vos ne visos dienos indai. Vakar vakare neplovėm, aišku, nes kitkuo užsiėmė buvom, nu tai va ir turi, ką turi. Tai žodžiu, prisikaupę ir sakau, be proto laukiu, žinau, kad tai yra žmonių, kurie pavalgė ir iš karto suplanu, mums šitas kažkaip nesigauna. Bandžiau aš ir vaikus mokyti ir visą kitą, nu niekaip nesigauna, jeigu aš, pavyzdžiui, lėkštą ir suplanu, tai tuo ir pasibaigia. Tai va, o kokie šiandien yra planai? Tai iš tikrųjų vaikai keliaus žemyn plauti toliau grindų, aš tęsiu dažymo darbus. Reikia pasižiūrėti, kiek, po kiek valandų galima tepti antrą sluoksnį dažų, nes vienoje vietoje reikėtų šiandien užtepti ir antrą ir norėčiau užglaistuoti grindis. Truputėlį judėti, tai prasme, toliau ir realiai liko visai nedaug to dažymo. Kaip sakiau, vieną sieną, tiksliau dvi sienas nedažysim ten, kur yra laiptai, nes jinai yra skilimas vienas dalykas, kitas dalykas gal keistai atrodys, jeigu po laiptais bus nudažyta, virš laiptų ne, nes virš laiptų reikės, nežinau, galvoti, sakykime, kažkokį tai būdą, kaip ten sukonstruoti pastolius ar kažką, tai kad tiesiog pasiek lubas, nes nu, ten yra atstumas gana didelis. Tai va, ir šiandien norėčiau vieną skanumyną padaryti, bet realiai reikia atsisėsti ir pažiūrėti, ir aš tikrai visko turiu jam. Pamačiau Pinterestą ir žodžiu, kadangi mes savaitgaliais ar taip kepam kepinius kažkokius, tai galvoju, reikia šitą pabandyti. Tai čia vat mano toksai planas huliganas, ar viskas pavyks, nežinau. Aišku, reikia tvarkytis, uždėjau rūbus skalbti, visko daug. Reikia pasižiūrėti rytoj dovaną, važiuojam į vaiko gimtadienį ir aš neturiu dovanos, žinau, ko jisai nori, bet neturiu dovanos, bet galvoju, naisim ir nupirksim truputį rinkščiau, važiuosim, nuvažiuosim ir nupirksim, nes nu šiandien išvažiuoju, atrodo trumpam, bet labai daug laiko sugaišti, tai nenoriu, kaip sakant, blaškytis. Tai va, o reikia nepamiršti atidaryti advento kalendorius ir mes šiandien turim 10 dieną, iš tikrųjų, kaip greitai laikas eina. Taip, 10. Va. Tokio pakelio dar nebuvo ir čia yra Orange and Caramel Flowered Blend of Herbs and Apple. Žiūrėjau, esmė, kad apelsinų, karamelių, lieskonio mišinys su žolelėmis ir obuoliais. Turėtų būti ir gerai. Dienos metu, manau, tikrai pagurkšnosiu ir dar dvi dienos ir mes jau būsim į pusėje vlogmas. Tai reikia dovanas pradėti pakuoti. Žodžiu, kur gauti laiko? Gal žinot? Nes norai yra dideli. Žodžiu. Norai yra dideli, laiko yra mažai, bet antradienį aš, kaip sakiau, jeigu viskas gerai susidėlios su darbais, tai galbūt aš tą dieną nedirbsiu, bus mamadienis man, nes darbo šiaip yra žiauriai daug ir kai kurių dalykų terminai spaudžia, bet, na, kaip sakau, man jau dar dienos, kadangi darys tyrimą, tai akių, tai nežinau, nei lakstyti, priminat gal nieką, tai pažiūrėsiu, kaip man ten tada gausit, galbūt vis tiek kažką padirbt turėsiu, gal ne, nežinau, žiūrėsim, kaip bus. Tai va, o šiaip kitas savaitgalis yra pilnai užimtas, fotosesija, Evitos gimtadienis, žodžiu svečiai ir visokie kokie dalykai. Ir šiemet panelė mūsų jau švenčia atskirai su šeima ir atskirai su draugais. Tai nu, jau prasideda tas laikas, kaip sakant, kad jau visiems, visi kartu nelabai. Tai va, ir kas dar? Dar turbūt tas, kad jo, kad visko daug. Šiaip turininga savaitė nusimato, kita labai. Tai žiūrėsim, kaip čia mums viskas pavyks, tai dėl to šitas savaitgalis irgi nusimato turiningas. Gerai, gana pliurpt, reikia eiti prie darbų. Tai žodžiu, koks yra šios dienos planas. Tai pirmą numerį tą atkarpėlę užsiklijuoti, tada nudažyti šitą dar
šitą dalį, tos nedažysiu, kadangi tas kintos nugara, šitą ir nežinau, iki durų gal, o gal tiesiog iki to kampo nudažysiu, nes realiai čia reikia tvarkyti, kur sakiau laiptai. Nežinau, kaip iš tikrųjų gražiau atrodyti, kad būtų nudažyta, nu, bet kaip sakant, gal paliksiu vyrui tą žaidimą, o tai va būtų iki čia nudažyti, iki to kampo. Uždaryk, prašau, duris, aiškiai. Tai va, ir dar šitą sieną reikia antrų kartų. Čia aš turbūt neperbraukiu pirmų kartų kažkokį būdų. Ir va čia, iki čia. Žiūrėjau, liks šitą sieną ir tą sieną nedažyta. Tai va, tai einu dirbti, filmuoti nefilmuosiu, kaip man sekas, nes tiesiog jau turbūt atsibuodo su savo tais dažymis. Neprasimenu, 9 valandą pradėjau filmuoti, bet tikrai buvo dar šviesu. Tai žodžiu, nudažiau antras sluoksnį ten, antras sluoksnį čia, čia viską, dviem sluoksnės jau, nes jau dabar yra pusė, keičiu pusė 6, tada iki čia ir tada tavo dalis. Tai dabar eisiu nulupinėti tuos lipnę juostą, susukti šitus ir norėčiau labai čia užgaistuoti, kad realiai rytoj išplaučiu ir būtų galima atnešti čia kabyklą, čia padėti batų, tą kaip jis vadinasi. Nu, žodžiu, batų dalyką. Ir tada būtų galima per čia vaikščioti. Nes iš tikrųjų, nu, pusiai laiptai labai yra slidus ir vėjom, kad nugarmėsim kažkas. Tai tiesiog va čia norėčiau per čia vaikščioti pradėti. Ar mums tai pavyks, pamatysim. Na ir ką aš darau toliau, tai nuiminėjau lipnę juostą, labai džiaugiuosi, kad čia buvo naudotas dvi lipnės tos dažymo juostos, tiek viena, tiek kita labai sėkmingai ir greitai nusiėmė, nereikėjo nieko gramdyti, niekas nepridžiuvo, nors tarkim ant tų tamsesnių durų, tai buvo jau keletą dienų ir dažnu atveju net nerekomenduoju ilgiau negu dvi. Na, o popierių, tai kadangi buvo tikrai dar gero ir mums jo dar reikės, tai suvyniojau ir pasilikau. Nu va, padirbėjo truputėlį, tai dabar jau palieku džiūti. Kai kur matau, kad kažkodėl išsėmė per daug, kaip čia va, nežinau, matos ar ne. Tai reikės rytoj pataisyti, nes jau dabar nekišiu nagų ir, žodžiu, va taip kažkaip. Tai šitas kamputis padarytas, nudažytas, sutvarkytas. Aišku, ten reikės duris rytoj apvalyti ir panašiai. Ir tada jau bus galima, kaip sakiau, čia atsinešti kabyklą, čia patų, nevadinas, lentynėlę. Ir tada po truputį krausytis į čia, bent jau ateidinėti, palikinėti daiktus. O dabar reikia mes iš tos purvinus rūbus nusiprausti ir noriu vieną skanumyną padaryti. Eisim, žiūrėsim, ar pavyks. Norėjau padaryti dalyką, kuris gausis ne visai taip, kaip buvo planuota, bet pabandysim. Žodžiu, mintis yra kokia. Išsikepat bet kokį šokoladinį pyragą, net nebūtinai šokoladinį, pas manęs gausi kiek per plonas. Ir turėtų teoriškai tos candy cane įsikišti ir pasidaryti eglutį. Ir tada imam kažkokį glaistą. Gali būti toks, kažkoks. Puošim kaip norisi kaip eglutė ir barstom tokiais pabarstukais, ta prasme, jau kokią fantaziją leidžiu. Tai va, mano vaikai startuoja su šituo, gal aš irgi kokį padekoruosiu. Ir kaip sakiau, bandom dekoruoti tuos meduoliukus, ne visai meduoliukus, eglutės sausaininės. Tikrai labai patiko šitas laikas kartu, tokia kūrybinė minutėlė, vadinkim. Ir kiekvienas darė pagal savo fantaziją, kaip kas kam gavosi, kas kam norėjosi. Aišku, kai kas ir valgė tiek glaisto, tiek to glajaus, tiek ir pabarstukų. Na, nežinau, ar šiuo momentu dar likęs koks sausainis, bet buvo tikrai greitai jų pamažėjo, nes visgi, na, jie gavosi ganėtinai skanus. Tai va, žodžiu, ir padarėm tas eglutės. Šiaip tai idėja visai nebloga mano akim ir visai smagu ir galima bet kokį pyragą išsikepti, gali būti meduolis, gali būti kažkas, man tik taip pats pyragas nesigavo, aš iš tikrųjų per plonai įpyliau ir jis per nelik sudžiuvo, bet jis ragauti ir visai man patiko tas puošimo momentas,
Manau, jeigu neuždžiovinus pirago, tai šio net galima išpjauti su tam pačiom formelėm, ta prasme, formelės meduolių ir lygiai taip pat dekoruoti. Tai aš manau, šitą būdą mes tikrai dar pakartosim. Ir reikėtų dar nusipirkti to tokio glaisto, nes liko, o žalio jau visiškai nebe. Bet jis minkštas, smagu su juo dirbti. Bet taip pat Aistis jau baiginėja glaistą. Tai va, man vat maniškai visai, visi gražus, aišku, bet maniškai šitie tokie visai man patinka. Kažką Aistis pridirbo su mano kamera, nes žaidė ir matau, kad prižaidė. Tai nežinau, net nematau savęs ekranigai, nematau, kur kalbu ir panašiai. Yra pakankamai daug valandų ir aš visa čia dar dažuota. Turiu suredukuoti video ir tada įtipraustis įmėguoti. Diena ėjo labai keistai, nes atsikėlus 9 valandą buvo taip, kad visi jo dariau ir atrodo tiek daug padariau, dar tik 4 valandos ir panašiai. Ir dabar ką tik baigiau, persidariau nagus, nes po visų dažymų ir taip toliau, na, pusė nagų tiesiog nulakstė, nors aš dariau juos prie savaitę. Ir nežinau, kaip žmonėm laiko 4 savaitės nagai geliniai, man sakau, ypač tokiais darbais, tai savaitė ir tai labai daug. Ir vienas nagas kilo labai negražiai, tai na, ir dabar atrodo negerai, bet nu, gelbėjo, nes tai yra iki, sakant, mano bandymo pabūti be jokio lakavimo pasekmė. Tai va, tai kaip ir sakiau, eisiu suredukuoti ir mėguoti, rytoj važiuojame gimtadienį. Taip, valandų yra daug, bet kažkaip aš nesijaučiu dar pavargus bent jau ir nežinau, ką aš šiandien prifilmavau. Labai džiaugiuosi, kad pabandžiau, iš tikrųjų padariau daug, kaip matėt, nudažiau sienas, nuglaistavau grindis ir apie to išplojo krūvą indų, pagaminau vaflius, pagaminau pietus, tokius na, skanius ganėtinai, padariau tą pyragą, jis truputį pasvilo kraštai, bet nepaisant to visi padekoravom smagiai, tai tikrai daug nuveikta, tikrai turininga diena, be kito ko nematėt, tai dar pažiūrėjom 2 serijas Emily Paryžiuje ir dar pažiūrėjom filmą Noel dienoraštis. Žodžiu, toks, nu, labai jau, aš mėgstu romantinės komedijas ir ten, sakym, romantinis filmus, bet toks jau, nu, jau tokio saldumo, kad, nu, nežinau, man kažkaip nebūna realiai taip gyvenime, tai man patinka, bet kažkaip labai daug buvo nuspėjama, tai nežinau, kažkaip tai nemėgstu nuspėjamų filmų, mėgstu romantiką, bet nemėgstu nuspėjamų filmų. Tai ačiū Jums, kad ir šią dieną buvot kartu, pasimatysim jau labai labai greitai. Tai iki rytojus.